Kažką gauti, kaip sakoma, už ačiū visada yra malonu. O jeigu tas kažkas yra saulės gaminama elektros energija? Pasiūlymas atrodo tikrai patrauklus, tačiau būkime tikslus. Už ačiū elektros energija saulė jums gamins tik tada, kai būsite sumokėję už saulės elektrinės įrengimą. Investicija į saulės energiją pradeda atsipirkti nuo pirmos sąskaitos už elektrą. Įrengę atsinaujinančios energijos elektrinę, savo namuose galėsite sutaupyti iki 80% išlaidų elektrai. Taip investicijos į saulės energiją gali atsipirkti per kelerius metus. Klientas pasiskolina pinigų sumą įsirengti saulės elektrinę. Taip, tai na, ta saulės elektrinė įrengta, tarkim, 10 kW, galbūt sugeneruotų elektros per mėnesį, nu, tarkim, už kokį 100 eurų. Aš taip labai grubiai čia pasakysiu, ne, bet tarkim, už 100 eurų. Paskolos suma, na, kiek klientas mokėtų už tą elektrinę, jeigu taip paskaičiuosiu, vėl taip labai labai grubiai, 5 metams pasimtų tą elektrinę ir mokėtų, manau, na, apie kokį tą patį 100-110 eurų, tarkime, ne? Tai finale gautųsi taip, kad klientas mokėtų papildomai 10 eurų, nemokėtų už elektrą, ne? Ir po 5 metų jam liktų visa įranga. Reiškia, po 5 metų ta elektrinė jam leidžia nebemokėti už elektrą. Tačiau skaičiuoti, ypač kai kalbama apie didesnes pinigų sumas, visada reikia. Patraukliomis sąlygomis pasiskolinti lėšų saulės elektrinės įrengimui – racionalus sprendimas. Tačiau sąnaudas galima dar labiau sumažinti, o norimą rezultatą pagreitinti. Prikalbinkite kaimynus. Kooperuotis kartu, pirkti ir įsirengti saulės elektrinės šiai dienai dar galbūt nėra taip populiaru, tačiau atsiranda šį jau vieną tai tų kvartaliukų kaimynų, kurie jungiasi kartu ir mes Grina PLT skatinam žmonės jungtis kartu ir įsirengti saulės elektrinę bendrai. 2, 3, 4 ar daugiau saulės elektrinių vienu metu tarp šalia esančių namų, kai būtent šioje vietoje. Tai skatiname būtent dėl 3 priežasčių pagrindinių. Tai pirmoji priežastis yra daug paprastesnis įrengimas. Antroji priežastis yra mes galim pasiūlyti įvairiausių priedų saulės elektriniai. Na ir trečia svarbiausia, galim pasiūlyti ženkliai geresnę kainą būtent dėl to, kad visi objektai yra šalia, jie yra identiški ar panašūs galų gale ir mes juos galim žymiai paprasčiau ir greičiau įrengti. Čia yra masto ekonomika, tai iš esmės kuo daugiau organizuoji vieną vietą grupę, sakykime, norinčių, tuo geresnę kainą gauni. Tai kad jeigu kas nori geresnės kainos, rekomenduočiau turbūt per bendrijas, per bendruomenės kalbėtis daugiau su savo kaimynais ir tokiu būdu įsirenginėti elektrinės. Toks bendras projektas su kaimynais naudingas pirmiausia dėl patrauklesnės kainos, paskaičiuojantis pasakys, kad tokio objekto supirkimo laikas tikrai sutrumpėjęs. Tai darosi vis populiariau, žmonės vis dažniau teiraujasi, ar gali įsigyti saulės elektrinę su paskola, su leasingu ir mes visuomet rekomenduojam savo partnerius InBank įsigyti per juos saulės elektrinę su vienomis geriausių sąlygų. Tai taip jūs tiesiog neišleidžia turimų savo pinigų, jos galite investuoti kitur ir su labai nedideliam palūkanom galite įsirengti ir atidėti tuos mokėjimus į tolimą ateitį. Mes kaip finansavimo partneris, tai mes galim finansuoti visą elektrinę kartu su įrangos kainą, galim kompensuoti tik tai dalį. Tai čia labai priklauso nuo situacijos, kokia situacija yra klientas. Savo namų ūkio finansinės galimybės tikrai žinote gerai. Kaip gyvena jūsų kaimynai, galite tik spėlioti. Tačiau, kai kalba pasisuka apie pinigus ir realiai matuojama naudą, o ateityje už ačiū saulės gaminama elektros energija, tikimės, kad tikrai rastumėte bendrą kalbą. Pasitarkite, paskaičiuokite, įvertinkite ir apsispręskite. Saulės elektrinės ar kiti atsinaujinančios elektros energijos šaltiniai mažins poveikį aplinkai ir leis drauge siekti švaresnės ateities.